Šalia žaliaja vadinamos Alytaus dailiųjų amatų mokyklos prie žalios spalvos akcentais dekoruoto stalo šiandien sėdo Alytaus miesto savivaldybės vicemerė Jurgita Šukevičienė, administracijos direktorė Ona Balevičiūtė, kultūros skyriaus atstovai, Alytuje organizuojamos žaliosios vakarienės organizatoriai. Pristatyta rugsėjo 2-ąją Alytaus žaliojoje gatvėje vyksiančio renginio programa svarbiausi žaliosios vakarienės akcentai. Tai yra naujas renginys Alytuje, kadangi Alytus yra žalias miestas, šeimos miestas ir tikrai turime nemažai žalių erdvių, tai kodėlgi to miesto nepadarius dar žalesniu? Jeigu Vilnius turi nusikopijavęs iš Prancūzijos baltąją vakarienę, jeigu Klaipėda turi mėlynąją, Šiauliai geltonąją vakarienę, kodėlgi Alytui kaip tokiam žaliam, gražiam miestui ir turint vėlgi tą žaliąją gražią gatvę, nepabandyti organizuoti žaliąją vakarienę. Žalioji vakarienė tai ir labdaros renginys, kurio metu surinktos lėšos bus skiriamos žaliai iniciatyvai Gražinkime Alytui pušis, nuperkant ir pasodinant pušeles specialiai parinktose Alytaus erdvėse. Kažkada juk Alytus, netgi čia, kur mes stovim, buvo miškas, ten kur Rotušės aikštė, ten buvo miškas, kuomet miestas plėtėsi, tos pušys, tas miškas buvo iškirstas ir tiesiog vasarą, taip mes matom tikrai daug žalumos, bet žiemą to žalumos trūksta ir tiesiog labai norėjome tam tikrose specialiai parinktose vietose, pirmiausia, tai socialiai tokios parinktos vietos, senelių namai, taip pat socialinis centras, ten, kur renkasi daug žmonių ir kuris pakankamai, kur erdvė yra pakankamai plika, tiesiog tokia mažai medžių, tai norėjosi tas vietas pirmiausia įžalinti, tai štai ten ir bus labai tikimės po žaliosios vakarienės pasodintos pušelės. Tai žaliosios vakarienės tikslas yra labai prasmingas, tai vienas iš Lietuvos kultūros sostinės renginių, labai tiesiog, sakyčiau, vainikuojantis gražus renginys, graži idėja, na ir ta idėja tai yra nupirkti pušelių, ir jas pasodinti tam tikrose vietose, kadangi Alytus kaip žalias miestas, jis galėtų būti dar žalesnis. Visi kviečiami iš tikrųjų prisidėti ir galima rasti visą prašymą socialiniuose tinkluose, tai galima įsigyti bilietus ir tiesiog tai, tie bilietai, na, už tuos bilietus surinktos lėšos bus pervedamos į specialų fondą ir tuomet už tuos pinigus bus nupirktos pušelės. Tai renginys tikrai gražus, labai malonu, kad organizatoriai tokį sugalvojo, nes atkreipti dėmesį į savo miesto tokias gerasias savybes, tai yra, kad miestas žalias, tai yra tikrai labai gražu, kad mes išsiskiriam iš kitų savivaldybių. Ir dar tokia intencija, kai renginys ne tik mūsų žalią miestą propaguojantis, bet jis ir sutelkia bendruomenę tokiai kilniai veiklai, dar labiau jį žalinti. Tai iš tiesų labai, labai gražu, labai džiaugiuosi, kad ir fotografai sugalvojo tokią reklaminę akciją šitam renginiui. Tai tikiuosi, kad dauguma alytiškių dalyvaus tame toje paramos vakarienėje, kuri sutelks dar labiau mus savo miestu rūpintis. Miesto bendruomenė ir svečius prie bendrų stalų meniškais akcentais nusakstyta žalioji vakarienė suburs rugsėjo 2-ąją dieną nuo 18 valandos. Renginys prasidės žaliaja eisena. Renkamės prie žaliosios mokyklos 18 valandą rugsėjo 2 dieną ir tokia didelė gražia eisena pražaliuosim pro visą miestą iki pat žaliosios gatvės. Na, o ten tikrai puiki programa, įvairūs atlikėjai ir dvi scenos, nusidrieks žalieji stalai, bus įvairių tokių interaktyvių įdomių veiklų. Tikrai žinau, kad jau šiai dienai yra apie 30 prizų paruošta. Taip pat kai kurios degustacijos vyks, žaliosios interaktyvios salelės, kuriuose bus galima pasidaryti įspūdingas fotosesijas. Na ir daug dar visokių kitokių veiklų. Žaliosios vakarienės spaudos konferencijos metu kartu su miesto fotografais simboliškai buvo paminėta ir pasaulinė fotografijos diena. Tai ši diena iš tikrųjų yra labai graži proga, kadangi šiandien minima fotografijos diena, tai kaip matot, šiandien bendraujam ir dėkojam tiems žmonėms, kurie paprastai mus fotografuoja,
kurie paprastai lieka už kadro, na tai šiandien ir jų diena. Tai dviguba šventė ir fotografams, ir šio gražaus stalo rengėjams, tai yra tobulai gražu. Ir aš įsivaizduoju, kaip tai atrodys rugsėjo antrąją dieną, žalioji gatvė, kai susirinks daug ir vyrų, ir moterų. Taip, kad malonu, kad šiandien mes fotografai buvom pakviesti ir paminėti, nes miesto gyvenimas be fotografų nelabai įsivaizduojamas. Na, ką aš trumpai palinkėčiau visiems, kuo daugiau šviesos širdyje, kuo daugiau gerų fotografijų, nes šiandieninės technologijos leidžia fotografuoti ir mažiems, ir seniems, ir tai tampa gražia bendravimo priemonė. Alytuje ką labiausiai mėgstate fotografuoti? Kas jūsų dėmesio centre dažniausiai atsiduria? Kažkokie ypatingi įvykiai, kurie po to, po daugelio metų turės ypatingą išskirtinę reikšmę. Ir žinoma, labai mėgstu fotografuoti, kaip ir visi fotografai, senąją architektūrą, kažkokius netikėtus atrastus miesto užkulisius, jau daugybė temų yra, kurios jau nugulė archyvuose. Žalios vakarienės spaudos konferencijos akimirkas pasaulinę fotografijos dieną minėdami, Alytaus fotografai įamžino surengdami interaktyvią fotosesiją.